Sveiki žiūrovai, čia Varys Alūzas ir dabar tikrai jau filmuoju su facecam. Tai... Dabar jau jokių problemų su baterija, pasikroviau ir galim tęsti. Aš jau su marškinėjais, prie tik kartą nematėt, bet aš vėl su jie. Bus baisesnė atmosfera, baisesnė garsai, aš daugiau nieko nežinau. Bet bus visko. Oi, kiek daug visko bus. Tai man skambina, gerai. Oho! Aš tik pradėjau žaisti, iš karto trūksta vieno. Ir, o, Zdariova, jis čia tegul būna. Tuščia. Turi būti dar vienas. Labas. What the fuck? Kodėl? Ai, aš netyčia paspaudžiu. What the fuck, kas čia buvo? Šis keistas garsas. Čia nieko nėra. What the fuck, nusireido žaidimas, bet dabar viskas gerai. Nu, štai vienas. Kur dar? Trūksta! Mėšlas trūksta. O, labas. Čia. Ir... Kas čia per mėšlas? Gerai, viskas tvarkoj. Jis čia, tvarkoj. Galėtų būti ir blogiau, bet kol kas viskas tvarkoj. Jis žaidžia su kažkiais bliūdais. Nieko nematau. Ai, va, Zdariova. Zdariova. Viskas tvarkoj. Šitas sėdi. O, pagaliau. Pavalgom. Nu, aš nežinau, ar norėčiau su juo valgyt. Tai mes turim laukti. Mes turim truputį pakentėti, nes laikas labai greitai eina, jeigu per greitį išsikrausiu, ką tada darysiu, ką? Tai ramiai. Truputį, pažiūrėkim. Aišku, svarbiausia yra nedaryti skubotų veiksmų. Jis čia, o šitas turbūt... Čia. Ne. Čia ir čia. What? Hei, kur tu? O, jis čia. What the fuck? Kažkas parbėga. Man atrodo, kad kažkas parbėga. Atsargiai. Nieko nematau. Jis čia. Gerai. O šitas... Kur tas kitas dingo? Nesupratau. Ai, jis čia, jis toliau nori valgyt, labai puiku. Tai viskas vyksta pagal planą. Dabar truputį pataupykim. Oh, fuck. Žinot ką? Uždarykim duris, čia taip neprikolinam. Fuh. Truputį palaukim, kol jis pasitrauks nuo durų. Atrodo, dingo. A, ne. Opa. Ką aš sakiau, amžinai jie čia nebus.
Aš labai protingai žaidžiu, viskas gerai. Laimėsiu ir antrą dieną laisvai. Šitas toliau čia stovi. Šitas čia. Kažkas negerai. What the fuck? Kas čia per garsas? Jung lauk. Vienas čia. Kitas čia. Viskas vyksta pagal planą. Dabar galim pasėdėti truputį. Pamiegot. Kaip nori miego. Ne, iš tikrųjų tai... Viskas tvarka. 30%, trečia valanda. Oi, bus sunku, žiauriai. Bet kaip nors. Truputį pataupom, po to pasižiūrim, šitas valgyt toliau nori. Nors ne, taupom. Sėdim čia. Birim, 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 birim. Cipucu. Aš bijau, kad jis gali, bet kada. Jis toliau čia sėdi. Jis sėdi kaip tik tokioje vietoje, kurioje yra labai arti prie manęs. Oi, gaidžiukai, oi. 4:20, 20%. Nekas. Šitas čia. Ola. Ne, viskas tvarkoj. Stovėk ten. Palaukim. Nežinau, kiek lauksim, bet išlauksim kaip nors. Pažiūrėkim. Koks debilas, turės eit per aplinkui. Vienas čia, kitas čia. Na ką, kaip ir galim tu daryt. 12%. Ir vėl aš labai rizikuoju. Čia aš su ranka per koją daužu. Rizikuoju. Gerai, kad jis turėjo pasitraukti. What the fuck? Kažkoks garsas buvo. Tas čia kur valgyt nori. Kur tas kitas? Kur jis? Jis. Ai, jis ten, ne? Ne gal. Shit! Man atrodo, išsitepiau akinius. Kodėl aš čia nesitikėjau? Ir viskas. Žinot ką, šiandien man tiek užteks. Seniai tebe buvo išsigandęs, veiktų savo. Reikia laiko atsibeikėti.